Sveiki, Marijampolės televizijos eteryje penktadienio žinios. Laidos pradžioje pristatau naujienas trumpai. Marijampolės katilinėje pagrindinio katilo dūmų trakto renovacija. Tai padės efektyviai išvalyti į aplinką išeinančius dūmus. Pristatyta Romo Linionio fotokompozicijų paroda, paminėtas Sūduvos fotoklubo jubiliejus. Šiemet Marijampolė Music Park pakvies į 6 įspūdingus pasirodymus ir netikėtas koncertų erdves. Ruošiantis naujam šildymo sezonui Marijampolės katilinėje renovuojamas pagrindinio katilo dūmų traktas. Įrengus elektrostatinį filtrą, jis efektyviai išvalys į aplinką išeinančius dūmus nuo kietųjų dalelių ir suodžių. Renovacija atliekama ES ir Litesco lėšomis. Ši investicija anot įmonės atstovo nedarys reikšmingos įtakos šildymo kainai. Marijampolės katilinėje įsibėgėja pagrindinio katilo dūmų trakto renovacija. Jau statomas elektrostatinis filtras, kuris efektyviai išvalys į aplinką išeinančius dūmus nuo suodžių ir kietųjų dalelių. Kurios dabar reikia sugaudyti per kondensacinį ekonomaizerį ir po to šlapių būdų ir reikia po to neutralizuoti, naudojant didelius citrinos rūgšties kiekius. Tai šitas elektrostatinis filtras, jisai dirbs tokiu principu. Bus tenai vidury tokie elektrodai, juos bus paduodama įtampa ir dūmai praeidami pro tuos elektrodus paprasčiausiai palik savo kietasis dalelės ant elektrodų, elektros krūvė juos pritraukinėja. Kai statėm šitą katilą, tai nebuvo tokio reikalavimo pastatyti filtrą. Dabar be elektrostatinio filtro katilai jau nestatomi. Ši naujovė sudarys galimybės ne tik įgyvendinti aplinkosauginius reikalavimus, bet ir sutaupyti lėšų. Jo išvalymo efektyvumas yra labai aukštas, yra apie 98%. Praktiškai sugaudom visas kietasias dūmų daleles. Tai mums nereikės naudotis didelių kiekių citrinų rūgšties, taipogi nepapuls į kondensacinį ekonomaizerį neužkišinės, nereikės valyti kiekvieną savaitę. Mes kiekvieną savaitę vieną dieną valom būtent tą dumblą visą. Tai pagerėja ir gamtosauginiai reikalai, ir pagerėja mūsų pačių eksploatacija ir darbas. Ir mūsų žmonėm nereikia maudytis tam dumblyne. Nes žinot, kad tų visų nešvarių darbų, tai dabar nelabai nori kas dirbti. Sutaupysim mes ant citrinos rūgšties kiekius nemažus, taipogi nereikės to atsikį per savaitę vieną dieną, tai mes galėsim surinkti šilumą su kondensaciniu ekonomaizeriu. Tai praktiškai beveik atsiperka visi investicijos. Pagrindinio katilo dūmų traktų renovacija kainuos apie 690 tūkstančių eurų. Renovacija atliekama ES ir Litesco lėšomis. Darbus planuojama užbaigti iki spalio 15 dienos. Dabar yra dar 2 mėnesiai, tai aš manau, kad darbai turėtų baigtis, nebent įtakoja force majeuras iš Taivanio pusės plaukia transformatoriai. Tai juos, aišku, pavėlavo pakrauti, bet jie jau išplaukė, tai pas mus vis tik tai atplauks. Tai kažkokių tai ypatingų dalykų, kad jų negausim ar ką, tai neturėtų tai būti. Ši investicija įmonės atstovo teigimu neturės reikšmingos įtakos šildymo kainai. Pasidengė, sakiau, dėl citrinos rūgšties, pasidengė dėl prastovų kondensacinių ekonomaizerių ir ten praktiškai ten 0,01 ar 0,02 centų. Tai praktiškai nieko. Artėjant šildymo sezonui įprastai remontuojamos šiluminės trasos. Šiemet didesnės apimties darbų nenumatyta. Atliekami tinkluose hidrauliniai bandymai. Tai dar tęsis apie beveik mėnesį, 3 savaitės gal. Tų gedimų ten būna,
Nėra šiemet taip daug, pernai buvo daugiau. Tai vienas kitas trūkimas būna, mes juos tvarkomės ir spėjam praktiškai pasispaudžiam, sutrūko, sutvarkim, pasispaudžiam, sutrūko, sutvarkim. Va tokio grafiko maždaug einam ir dabar atsilikimo kažkokio tai nėra. Naujų tinklų tiesimų šią vasarą, nu, bus mažas ten galiukas, tai praktiškai galima skaityti, kad jų nebus. Javapjūtės darbams laukuose įgaunant pagreitį ir laikantis itin karštiems orams, aplinkosaugininkai įspėja, kad griežtai draudžiama deginti ražienas, nenušienautą žolę bei nesurinktus šiaudus. Už aplinkos apsaugos reikalavimų pažeidimus, deginant sausą žolę, nendres, javus, ražienas, medžių lapus šiaudus, laukininkystės ir daržininkystės atliekas, taikoma atsakomybė. Asmenims tai gali užtraukti baudą nuo 50 iki 300. Informacija kiaulių augintojams. Padažnėjus afrikinio kiaulių maro atvejams, Žemės ūkio ministerija skelbia papildomą kvietimą teikti paraiškas paramai gauti įdiegiant ūkiuose biologinio saugumo priemonės. Paramos gali kreiptis ūkinių gyvūnų laikytojai, fiziniai ar juridiniai asmenys užsiimantys Žemės ūkio veiklą. Paramos intensyvumas siekia 80% visų tinkamų finansuoti projekto išlaidų. Didžiausia galima paramos suma projektui negali viršyti 100 tūkstančių eurų arba 300 tūkstančių eurų, kai įsigijamas turtas gali būti naudojamas daugiau negu vienoje ūkinių gyvūnų laikymo vietoje. Pareiškėjo teikiamų paramos paraiškų skaičius pagal šią priemonę neribojamas. Pareiškėjai turi būti iki paramos paraiškos pateikimo parengę biologinio saugumo priemonių taikymo ir tam reikalingų investicijų planą ir jį suderinę su valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos teritoriniu padaliniu. Apskrities vyriausiasis policijos komisariatas prašo gyventojų pagalbos. Komisariate atliekamame ikiteisminėme tyrime svarbios informacijos gali turėti prie Svedbank bankomato sporto gatvėje Marijampolėje užfiksuotas asmuo. Galintys suteikti informacijos apie šį asmenį, prašome paskambinti į komisariatą arba skubios pagalbos telefonu 112. Fotografas Romas Linionis pristatė parodą Vinco Dovinės Ainiai, kurios kompozicijose jam žino Sūduvos krašto menininkus ir kūrėjus. Tuo pačiu paminėtas ir Sūduvos fotoklubo 65 metų jubiliejus, prisimintos klubo veiklos ir darbai džiuginę marijampoliečius. Marijampolės krašto ir prezidento Kazio Griniaus muziejuje simboliškai paminėtas Sūduvos fotoklubo 65 metų jubiliejus. Ir nors dabar klubo veikla nebėra aktyvi, prisiminti tikrai yra ką. Žmonės turbūt kad vieni į vieną pusę, kiti į kitą pusę nutrūkę ir tų senųjų, senųjų fotoklubų tradicijų nelabai kam ir tęsti, nes buvo pati pradžia 57 metai, kada vadovavo klubui toks visų gerbiamas Romualdas Pačėsas. Jo iniciatyva ir noro buvo kapsukę tuo laikinėme į tokią pradėtą vystyti idėją kultūros, kaip pasakyti, kultūros tokiam vienam lygmenį jumoro sostinę padaryti. Idėja buvo iškelti. Jumaro parodas buvo daryti. Bandė kažkada Šiauliai daryti, jam nepaėgė. Ir kas 2-3 metai jis darydom. Tai buvo toks ganėtinai, čia buvom prieję iki jau iki tarptautinio lygio ir labai nedaug trūko, kad mes būtum įtvirtinę. Be fotografo minimų ir daugelio marijampoliečių tikriausiai dar prisimenamų jumoro parodų, fotoklubo veiklos kraitėje ir respublikinės parodos ir kraštotyrinis darbas ir daug kitų idėjų. Viską primena šią progą Saulėračio galerijoje parengta ekspozicija, liudijanti ir apie daugybę garsiai skambėjusių klubo veiklų, darbų ir apie pačius žmonės daug metų save atidavusius fotografijai ir Sūduvos fotoklubui. 9 fotomenininkų sąjungos nariai pasidarė vietoj, buvo 3 gavo statusą dailės kūrėjų, meno kūrėjų statusą, gavo 2 turim FEAP, kaip po narius, kaip po vardus, Durkalinkevičius ir aš, tai ganėtinai buvom pasiekę. Nostalgiškas, o dabar jau galima sakyti ir istorinės akimirkas susirinkusiems priminė ir Vidmanto Čekaičio sukurtas filmukas.
O muziejaus rūsyje pristatyta muziejininko ir fotografo Romo Linionio darbų paroda Vinco Dovinės Ainiai. Joje fotokompozicijos apie Sūduvos krašto menininkus ir kūrėjus, kūrusius nuo 1974 ir kuriančius iki šiol. Parodą atidarė Liudvinavo mėgėjų teatras Žalias sodas, pristatęs fragmentus iš spektaklio Mediniai stebuklai Vincas Dovinė įprasmintas nerimo kelias. Vincas Dovinė – tai dievdirbys iš Kazio Borutos Medinių stebuklų laikytas keistuoliu. Ir anot parodos autoriaus visi kūrėjai šiek tiek keisti. Todėl visus ir galima vadinti Vinco Dovinės Ainiais. Tų žmonių, tokių, kaip aš vadinu, keistuolių šito kraštų, Sūduvos krašto labiau. O Sūduvos Ainiai buvo pradėta daryti tokią, kai buvo Borutai 100 metų, skaičiuojama, tai darėm pirmą parodą priminimui, Liudvinavę darėm, Vilkaviškį dariau, čia dariau, susiet su Vincu Dovine, kadangi jau buvo sukurtas herojus iš Tamošiaus Dulskos, kuris yra realus labai žmogus, gyveno 80 beveik metų, 2008 visai mirė, bet Kulokose gyvendamas ant Dovinės kranto. Nu, va, tai toks labai ir praktiškai, mano visi herojai yra kažko panašus į Vincą Dovinę. Tai, nežinau, aš visai nepiktai, bet aš stengiuosi juos statyti vieną gretą, kūrėjų gretą, kaip aš vadiniu gretas, nes, nu, tik keisti žmonės ką nors gali padaryti. Fotografo kompozicijose ir kūrėjai, ir jų darbai, ir parinkti fonai, ir metaforos. Apžiūrėti parodą galima Marijampolės krašto ir prezidento Kazio Griniaus muziejaus rūsyje iki rugsėjo 31 dienos. Ateinantį trečiadienį prasidės 9-asis muzikos festivalis Marijampolė Music Park, dovanosiantis 6 įspūdingus koncertus. Šių metų festivalio tema – sugrįžimai ir duetai. Muzikines istorijas duetai kurs pačiomis plačiausiomis prasmėmis, o į festivalio sceną sugrįš Lietuvos muzikantai, sėkmingai kuriantys visame pasaulyje. Šis festivalis nuolat ieško naujų patyrimų ir netikėtų erdvių koncertams. Šiais metais šokio ir muzikos performansas vyks Marijampolės geležinkelio stoties perone. Rugpjūčio 24-31 dienomis marijampoliečius ir miesto svečius naujais muzikiniais potyriais bei įspūdžiais vėl džiugins klasikiniais ir džiazų muzikos festivalis Marijampolė Music Park. Jau 9 festivalio tema – sugrįžimai ir duetai. Tai duetai visomis prasmėmis skambės muzikantų duetai, žanrų duetai, stilių duetai ir sugrįžimai. Tai į Lietuvą sugrįžtantis menininkai, savo karjeras kuriantis svetur užsienyje. Tai mūsų Viktorija Gečytė, 14 metų gyvenanti Paryžiuje, pristatys džiazo programą su savo kvartetu. Ir Indrė Jurgelevičiūtė, gyvenanti Belgijoje, Merop grupės narė, kartu su choru Jauna muzika, taip pat pristatys nuostabų, sakyčiau, tokį meditatyvinį projektą naktės. Išskirtinis erdvėmis vėl, jeigu pernai mes užsilipome ant stogo, tai šiais metais išnaudosime geležinkelio stoties peroną erdvę ir tai bus tarsi, kaip aš sakau, scenografinis laukas koncertui. Atsivers langai tiesiai į sceną ir šitame performance dalyvaus nuostabų šokėjai, suburti Petro Skirmanto, mūsų legendinio baleto meistro, tai bus jo mokiniai ir skambės be abejo muzika. Visada džiaugiamės, kaip geri renginiai, gražūs festivaliai aplanko mūsų miestą, tai neišimtis ir Marijampolė Music Park. Na, iš tiesų, pažiūrėjus jau į praeitį, tai tikrai šiandien dienai gal nebūčiau niekad pagalvos, kad taip gražiai festivalės suaugs su mūsų miestu, su mūsų kultūra, su mūsų žmonių poreikiais ir lūkesčiais. Tai iš tikrųjų dabar jau tikrai jokios vasaros negalėtumėm įsivaizduoti be Music Park festivalio ir ten nuolat kažkokų atrandamų naujovių, naujų įspūdžių mums visiems. Tai iš tikrųjų manau, kad žmonės besilankydami tikrai pinomis
širdimis, laimės džiaugsmo išeina iš festivalio. Tai iš tikrųjų aš manyčiau, kad šie metai tikrai neišimtis. Žinom, kad tikrai bus naujovių, bus netrastų dar mums erdvių. Tai manyčiau, kad tikrai visi marijampoliečiai, miesto svečiai galės pasidžiaugti šiuo nuostabiu festivaliu. Šiemet festivalis dovanų 6 įspūdingus koncertus, kuriuose skambės klasika, džiazas, poezija, vykšokio ir muzikos performansas. Jisai skiriasi tikriausiai tuo, kad jis vyksta savaitę. Jis vyksta kiekvieną dieną. Jis vyksta skirtingose erdvėse. Jis vyksta parkuose, jis vyksta uždarose erdvėse. Ir tai tarsi pateisina festivalio pavadinimą, nes tai yra skambantis Marijampolėje parkai ir skambančios vietos. Kitas momentas tai, kad yra įvairūs žanrai, tai yra ir klasika, ir džiazas, ir elektroninė muzika, ir begalybė, kaip sakyt, rinktis. Festivalio atidarymas rugpjūčio 24 dieną ateinantį trečiadienį. Pirmame koncerte pasirodys unikalus ir vienintelis toks Lietuvoje kontrabosų orkestras kartu su aksominio balso savininke Ieva Prudnikovaite. Tai bus tikrai labai įdomi programa dėl to, kad originalių kūrinių kontraboso orkestrui tai nėra, o Donatas yra ir aranžavęs labai daug ir pats sukūręs ir būtent šiam orkestrui bus atliks orkestras būtent šiam orkestrui sukurtą kūrinį, tai Lino Rimšos kūrinys, paskutinis bučinys. Štai tiek informacijos penktadienio žiniuose. Dėkui uždėmesį visiems, smagaus savaitgalio.